Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – viena mano diena. Paklausykime istorijų. Mažylio rytas. Kita rytą Bosė ir Betana atsibudo su kažkokiais keistais spuogeliais visame kūne. Vyresnis brolis ir sesuo susirgo skarlatina. Greitoji pagalba juos išvežė į ligoninę. Mažylį gydytojas liepė izoliuoti jo kambaryje. Berniukas apsiverkė, paėmė šunelį ant rankų, priejo prie lango ir paskambino varpeliu Karlsonui. Kai šis atskrido į kambarį, pasibeldė Freken Bok su šluota ir šepečiu rankose. Mažylis labai išsigando, o Karlsonas palindo po lovą. Atsakykime į keletą klausimų. Kodėl berniukas buvo izoliuotas? Kokiais būdais suaugusieji stengiasi saugoti vaikus nuo rizikos? Pavyzdžiui, susirgti. Tęskime pasakojimą. Mažylio diena. Mažyliui diena atrodė be galo ilga. Jis buvo vienui vienas ir vis negalėjo sulaukti vakaro. Mažylis nelinksmas pietavo dviese su Freken Bok, valgė skanius kukulius, bet šuniukui Mopsiui namų kankintoje jų nedavė. Kiti šeimos nariai buvo išvykę. Už lango pasirodė vaiduoklis Karlsonas ir pavogė kelis kukulius. Freken Bok įtarė kažką negero. Atsakykite į klausimą. Su kokia kasdienė rizika vaikai dažnai susiduria? Kurie įvykiai ar poelgiai buvo rizikingi? Kodėl taip manote? Taigi, mažylio vakaras. Ta vakarą mažylis prisimins visą gyvenimą. Vaikydamasi, Karlsoną Freken Bok įkišo kojos pirštą į pelių spastus ir pargriuvo. Mažylis labai krimtos ir susimastė. Nuo tokio gyvenimo iš tikrųjų galima pražilti be laiko. Atsakykite dar į keletą klausimų. Kodėl tą vakarą mažylis prisimins visą gyvenimą? Kodėl viskas baigėsi laimingai? Pasvarstykime, kaip galima sumažinti kasdienę riziką. Kas gali padėti vaikams jos išvengti? Kaip jūs turite elgtis, kad namie ir mokykloje jaustumėte saugiai. Mokiniai, ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.